Top Sport, Top Sport. Top Sport kazino, lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Vyšį išgrynintas su dabru. Mano vaikas ten kažką bėgioja, sportuoja biškį. Ir aš taip atsisėdu, o paukščiai čiulbė kokie 11 dienos, supranti? Čiulbė, nu taip gražiai. Nu, čiulbė ir čiulbė, kaip ir mums anksčiau. Nu, ne čiulbė, o čiulbė. Čiulbė, supratau. Tai koks... Sveiki, futbolo gerbėjai, sveikiname jūs visus su naujaisiais metais. Laida Įvartis pirmoji šiais 2022, bet šioje laidoje prisiminsime dar praėjusius metus ir panagrinėsime, kas gi buvo geriausiai apskritai visose nominacijose. Taip pat keletą nominacijų bus tokių ir linksmesnių. Na, nepamiršim ir mūsų draugų Lietuvos futbolo federacijos, kuriuos, aišku, linksniavom visus praėjusius metus. Nepamiršim jų ir šiemet, be jokios abejonės. Tai su naujais metais Lietuvos futbolo federacijai taipogi. Taip, daug nominacijų, stengiamės atrinkti ne tik tai tas tokias rimtas, ten geriausi, gražiausi ir taip toliau, bet ir tokių linksmų šventinių, kas labiausiai įsiminė per visus praėjusius 2021 metus. Na, vėlgi jie pažymėti tais pandeminiais metais ir tų rungtynių ir stringa, ir atkeliamos, ir atšaukiamos, bet vis dėlto pirmiausia, man atrodo, pasidžiaugim, kad tas svarbiausias futbolo įvykis Europos čempionatas įvyko po metų pertraukos, bet vis dėlto jis įvyko ir Europa sužinojo stipriausią komandą, na, aišku, įvyko tokio olimpinės žaidynės, kur taip pat buvo ir gan įdomus ir futbolo turnyras. Kokie metai buvo, Žydrūnai, sunkus futbolui? Manau taip, kaip ir visiems futbolui neišimtis ir aišku, džiugu, kaip ir Tautvydas minėjo, kad bent jau Europos čempionatą išvydome pavėluotai, bet aišku, ta sporto šventė, futbolo šventė buvo mūsų kieme. Taip, na ir pradėkim, manau, kad nuo geriausios komandos čia irgi bus tų Europos čempionato akcentų. Aš įsirašiau pas save tarp pretendenčių tapti, tai 4 ekipas, tai Italija, aišku, laimėjusi Europos čempionatą, Argentina, kuri laimėjo Pietų Amerikos čempionatą po 28 metų pertraukos, tada Londono Chelsea ekipa, kuri na, atgyjo netikėtai, laimėjo čempionų lygą, na ir Manchester City ekipa, kuri ir pernai laimėjo sezoną Anglijoje ir šiemet užtikrintai kol kas lyderiauja ir na, turbūt, jeigu taip žiūrėsim, tai galima drąsiai sakyti, kad yra geriausia arba viena iš turbūt dviejų geriausių, jeigu su Bayernu turbūt galėtumėm paimti žaidžiančių, na, tokį kokį futbolą demonstruoja eilė jau metų turbūt, net, apskritai. Na, ko gero, taip Manchester City visą laiką, aišku, dėl to, kad ir turtingiausias, jeigu ar pats turtingiausias, ar vienas turtingiausias PSG klubų visame pasaulyje, tai tie rezultatai duoda savo priklausomai nuo finansinių galimybių, bet čempionų lygos kaip nepavyksta, užkariauti taip ir nepavyksta. Tai aš įsirašiau tarp dviejų taip komandų, taip Argentina irgi tai buvo tarp pretendenčių, nes vis dėlto po ilgo laiko laimėjo kažkokį geresnį trofėjų, žinomesnį trofėjų, aišku, mums Europoje nėra Copa America, toks labai jau vertinamas dalykas, bet vis dėlto na, ten laimėti prieš Braziliją irgi reikia tikrai gerų futbolininkų turėti. Bet vis dėlto mano favoritas tai yra Italija ir Chelsea ir mano pasakysiu, kodėl po to sveria į kitą pusę, nenoriu formuoti dar jums nuomonės, išdiskutuosim, kas ta geriausia komanda. Man Italai, nes jie ir pradėjo labai tolygiai nuo pat pradžių čempionate ir laimėjo, visi vadinkime, na, užtikrintai, nes visi praleido įvartį, sugebėjo laimėti ir galų gale nebuvo tokių šuoliavimo ir jų komandos ir dar aš Man City, nes Chelsea visi man žaidimas bangavo visus metus. Man City visi išlaiko tą stabilumą, kaip minėjai, stabilumą nelaimėti čempionų lygos, bet stabilumą Premier League'o demonstruoti tą aukštą kokybišką futbolą ir tie visi metai na, nėra tokių duobių, kaip būdinga galbūt kitom komandom. Aš irgi visgi spręščiau, kad Italai turėtų laimėti tą komandos titulą geriausiai, nes na, Europos čempionatas kas 4 metai, šis buvo dar vėliau po 5 metų įvyko ir tikrai sakyčiau, kad visų pirma na, nebuvo Italai tarp tokių aukščiausių favoritų, tarp tų stipriausių komandų. Visi ten kalbėjo apie prancūzus, aišku, labiausiai, po to galvojo, kad galbūt ten nueinant
belgų karta jau kažkada tai turėtų iššauti, jau toks paskutinysis galbūt čempionatas, plus De Bruyne'is puiki forma ir taip toliau. Na, o italai tokie buvo, net, sakykime, tokie labiau tarp juodųjų arkliukų, ta kokia ten šešta, septinta komanda, pagal visas prognozes, bet jų žaidimas jau nuo pat grupių etapo, jau vertė tikrai apie juos daug kalbėti ir aš pamenu, kai mes jau ir sudarinėjom su tavim Tautvydai Europos čempionato laidoje, jau tik tai prieš po grupių turnyro sudarinėjom tą medį ir abu matėm italus jau juos finale ir laiminčius netgi taurę, nes jau tikrai tas grupių etapas davė na, tokį gerą impulsą ir matėsi, kad ta komanda eina taip visiškai nesustodama ir dar tik tai gerėja ta žaidimas su kiekvienomis rungtynėmis. Na, aš dabar užduosiu, kad aš tikrai už italus vienareikšmiškai čia 200%, kad geriausia komanda tai Italijos rinktinė, kuri prisiminkim prieš tai, prisiminkim ir prieš istoriją. Nepateko į pasaulio čempionatą, prisiminkim. Neaišku, ar į kitą pateks. Taip, čia dabar. Tai ir iš tikrųjų, na, subūrė Roberto Mancini tokią komandą ir prisiminkim pasaulio rekordas, kiek nepralaimėtų rungtynių, jau sunku suskaičiuoti, ten virš 50, nežinau, jau kiek ten tų rungtynių tęsiasi. 40, taip. Tai puikus startas Europos čempionate, tikrai ten, prisiminkim grupėje, na, toks žaidimą, ką jie demonstravo, tai buvo, na, neįtikėtinas tempas, neįtikėtinas intensyvumas, spaudimas, na, ir dar vienas dalykas, kiekvieną rinktinę, kad tempė kažkokios žvaigždės, viena, dvi žvaigždės ir taip toliau, Italijos rinktinėje buvo daug žvaigždžių, nebuvo tokių žvaigždžių pirmo ryškumo, jeigu išėka geriausio Europos čempionato futbolininkų Donnarumą, vartininką. Tai ką reiškia, vat, būtent visa komanda ir matom, kad ir traumų buvo viduryje čempionato, bet kas išėjo, pakeitė ir tas pas Marko Veratė pradžioje irgi nežaisdavo, po to išėjo, prašau, irgi tapo vieno iš lyderių, tai tikrai Italijos komanda, mano nuomone, tikrai geriausia šių metų komanda. Taip, na ir tada keliaukime prie geriausio metų trenerio. Čia irgi, aišku, vienas iš pretendentų Roberto Mancinis, kuris nuvedė italus iki Europos čempionato finalo ir jį laimėjo, taip pat Pepas Guardiola, Manchester City strategas, na ir turbūt taip pat reikėtų paminėti Tomą Tuchelį, kuris reinkarnavo visiškai Chelsea, atėjo po labai slogaus periodo, kuriame buvo apskritai tas Londono klubas prie Franko Lampardo ir atrodė, kad mes su ta komanda ten, jeigu pavyks kažkaip tai nusikapanoti iki čempionų lygos tų vietų Anglijoje, jau atrodė bus superinis pasiekimas, bet Tuchelis kardinaliai tiesiog pakeitė komandos braižą, žaidimą ir sakyčiau, kad mano nuomonė, tai galbūt net ir Tuchelis būtų vertas, bet atiduočiau visgi Pepui Guardiolui, aš bent jau asmeniškai. Iš Guardiolos to visada tarsi laukiama, tikimasi ir ta komanda negali blogai žaisti, šiaip paėmės. O Tuchelis, kaip ir minėjo, atėjo ir padarė tą lūžį, akivaizdų kokybinį lūžį komandos žaidime ir manau, kad jeigu vertinant trenerio indėlį į komandos visą tą žaidimą, tai manau, kad būtent tas lūžis toks greitas kokybės kartelės pakelimas į viršų yra galbūt svarbesnis akcentas negu tai, ką mes įpratę ir ko laukiam iš Guardiolos komandos. Tai yra stabilumas, žaidimas, gražu su kamuliu, pelnom įvarčiai, viskas tvarkoj. Tai čia nenustebino galbūt Guardiolos tas geras sezonas, o Tuchelio taip, Tuchelio ta tokia kreivė ir pakelimas komandos į viršų vis tik labiau gal tai duočiau pliusiuką jam šioje vietoje. Na, aš net neįtraukiu Guardiolos į trietuką, aš kartu su Tuchelio ir Mančinį įtraukiu Lionelį Scaloni, Argentinos rinktinės trenerį, kuris vos perkopęs 40 metų ir tikrai sustigavo tą komandą, laimėjo Copa America. Vis dėlto aš Guardiola man na, nelabai patinka, pavadinkim tai, nes pažiūrėkim, na, jisai visą laiką gauna daug pinigų, kapšą pinigų. Taip Barcelonoje, ką jis padarė, tai buvo neįtikėtina. Ta tik kitaka, kai jie ten pradėjo žaisti, ten apsukdavo galvas varžovam ir ten, na, neįmanoma, žiūri ir nesižiūri. Bet prisiminkim Müncheno Bayerną, jisai pavildėjo, kaip prieš tai treneris buvo laimėjo visus įmanomus titulus. Guardiolas su Bayernu nelaimėjo. Po to ateina į Manchester City, kur tikrai didžiausias kapšas buvo tuo metu, susipirka realiai galėjo žaidėjos pirktis ką nori, skirius Ronaldo ir Messi galbūt. Tai, na ir Europos, na jis nelaimė. Anglijoje laimė, taip ta komanda atrodo kartais sustyguota iki, bet jis Europoje nelaimė nieko jau kiek metų. Ir tikrai, o Tuchelis, ką jis padarė, tai toks buvo na, sprogimas iš Chelsea, kur niekas nesitikėjo, kur klubas buvo ta, na, suspenduotas, negalėjo įsigyti naujų futbolininkų, kuriemėsi akademijos auklėtinės ir taip toliau. Ir po to, na, ateina ir prisiminkite, tas pats Rudigeris nežaisdavo, buvo nurašytų, daug nurašytų žaidėjų, ateina Tuchelis net labai greit, kaip minėjai,
sustigavo tą komandų žaidimą, ar kad Chelsea laimės čempionų lygą, na, nieks negalėjo patikėti. Ir dar tokiu tikrai gražiu stiliumi, aš dar dėl Pepo Guardiolos gal šiek tiek oponuočiau, kad visi labai daug kalba apie tuos pinigus, bet jeigu pažiūrėsim, už kiek žaidėjai yra perkami, tai nėra, kad perkami už 150 milijonų, kaip pasižiūrėti, ten perka už 220 Neymarą. Kada paskutinį kartą pirko kažką ten už 80 ar daugiau milijonų, labai nedaug tokių pirkinių yra. Grylišas, vat vienintelis, bet tas pats Grylišas, tai jisai vaidmens, tai nevaidina realiai tam Manchester City, dabar turbūt sakytų, ar pirk, tai dabar gražintų atgal ir tuos 100 milijonų pasimtų atgal. Toliau tu pasižiūri, Diešą nusipirko iš Benfikos, kur atrodė, na, galbūt neblogas bus gynėjas, bet atrodė, kad irgi tik vienas iš kontekstų. Tai aš galbūt sakyčiau, kad taip, tie pinigai yra, jų yra kaip ir galima kiek nori išleisti, bet tai nėra, kad tas treneris jau ten perka tą, na, trečią tik dėl to, kad pirkt. Bet ką perka, tas yra į konkrečią vietą, su konkrečia užduotimi ir su matymu, kad tas žaidėjas kažką lems. Dabar mato, kad polėjo nėra, ten reikia už Keiną mokėti 200 milijonų, sako, nu ir gerai, nu žaisim be polėjo, nu ir žaidžia ir kuo. Ką žaidžia, kiek 8 taškai, 9 jau taškai nuo artimiausių persikėtų. Taip, nėra tų super žvaigždžių, ten virš 100 milijonų nelabai perka, bet matai, jie ką leidžia tie pinigai, tai padarys prisipirti daug žaidėjų. Pažiūrėjau, kokia rotacija. Taip, jie turi rotaciją labai didelę. Padaryti tris komandas, tai man atrodo, viena bus pirmoji vietoje Premier lygoje, kita dėl čempionų lygos kovos, o trečia taip, na, per vidurį. Tai aš manau, Manchester City dublerius tokia, vat, antrą komandą, antrą vienuoliktuką paleistum į Angliją, tai kovotų irgi dėl čempionų lygos vietų kažkur tai ten. Manau, ketvirtoje, penktoje vietoje būtų. Na, tai bendru sutarimu renkam Tomą Tuchelį, nes aš irgi taip sakyčiau, Guardiola su Tucheliu 50-50, nes kaip ir Žydrūnas sakė, tas, na, tas jo toksai iš karto momentinis impulsas buvo pats didžiausias šiais metais. Metų atradimas, Žydrūnai, ką pasižymėjai? Aš pasižymėjau Sebastian Alinį. Nes vis tik tai nėra jaunuolis, pripažinkime, 27 metai yra žaidėjas, kuris, na, atrodė nieko įspūdingo, ta prasme, žaisdavo, vargdavo, čia dabar sublizgėjo, atėjęs į Ajaxą, primušė įvarčių, pagerino tą grupių tapusę rekordą, įmušė 10 įvarčių, tuos du rezultatyvūs perdavimai ir Olandijos čempionatą, aišku, galbūt tas čempionatas neprilygsta tam Premier lygai, bet kaip žaidėjas jis man padarė tikrai įspūdį. Įspūdį gerai tą žodžio prasme, savo žaidimu, savo tokių, na, kitokių visiškai mąstymų, tą, ką anksčiau mačiau ir dabar man du skirtingi žaidėjai. Ir dabar ta realizacija, žaidimo jautimas, kažkaip išskiriau tokią pilką pelytę, ištraukiau, nes tas žvaigždės visos, nu... Aš pasižymėjau beje irgi du žaidėjus ir vienas iš jų irgi Aleras, kitas yra Gavi pas mane pasižymėtas. Aš tarp metų progresas pasižymėjau Alerą ir Gavi, tai, bet iš tikrųjų Aleras, na, kažkas neįtikėtino, aš net kartais, kai žiūri įrašą tų rungtynių, tai atsisuki tą ataką nuo pradžių ir tu stebi tik į, kur jisai, ką jisai daro. Jis, kuris, na, jau kalbėjom ne kartą, pritraukė po kelis varžovus, na, nežinai, ką jisai darys, jisai kirs, atsitrauks, kažkiek prilaikys, pastums, labai gerai randa pozicijas aikštelėje, taip. Čia, nežinau, dabar, bet ar atradimas, ar proveržis, man atrodo, čia tas pats, bet kad jisai nusipelno laurų, tai tikrai, nes žinom, kaip nepasiseka futbolininkui su kontraktais, kai tu perini už nemažą sumą į Premier lygą, kur, na, daugelio futbolininkų svajonė žais Premier lygoj, ir tu ten, na, tavęs sužlugdo realiai, ir tu tampi niekam nereikalingas, ir čia prašau, toks atgimimas, kažkas neįtikėtina. Na, taip, na, tai ir atgimimas, tai ir duosim Sebastianu Alerai, visgi Kalėdos ir yra atgimimo metas, ar ne, toksai. Tai Gavę, aš manau, dar tarp jaunimo galbūt kažkur irgi paminėsi metų nusivylimas. Toliau, Tautvydai, turi čia turiu čia. Tai, man atrodo, čia jau, aš net kai žymėjausi nominacijas, tai net atskirą rubriką padariau ten tarp visų ten A lygą, LFF ir toliau, tai padariau dar Barcelonai atskirą rubriką. Tai tikrai metų didžiausias nusivylimas, jeigu tarp komandų, tai yra Barcelonos komanda, kur, na, aš nežinau, nu, nieks nesitikėjo. Pats atrodo, klubas turbūt bendrai. Pats klubas bendrai, nes ne, na, kažkoks nusivylimas čia net, nežinau net ką kalbėti, sakau, apie komandas Barcelona ir, aišku, jeigu iš rinktinių, tai ne Lietuvos rinktinė, tai Prancūzijos rinktinė, kuri buvo laikoma aiškia favorite ir matom pasaulio čempionatą, kai laimėjo, tai atrodo, kad nėra silpnų vietų visose pozicijose, turi po du, kai kur ir po tris tikrai paigius futbolininkus, o Europos čempionatas visiškai nesusikosti. Pas mane aš irgi tris pasižymėjau būtent Prancūzijos rinktinės pasirodymas Europos čempionate, tada pasirašiau, kad Barcelona bendrai ir tuomet Messi išėjimas
ir sezono pirma dalis pasižiūrėjo, bet čia irgi kažkiek su Barsa susiję. O aš prie nusivylimų prisėjau Lewandowskio ignoravimą. Tai yra na, geras. Visuotinis galbūt nusivylimas tais burtus, ne, ne burtus, apie burtus irgi ten yra rubrika. Tačiau būtent šio žaidėjo galbūt neįvertinimas ir iš esmės klausimas, ar na, aišku, gavo jis ten, jau kalbam po mirties, jau už tuos praeitus metus ten tą nominaciją, bet iš esmės man gaila, tikrai gaila tos iš žmogiškos pusės, kad žaidėjas na, tikrai buvo mano manimo numeris vienas, bet dėja ten viskas įvyko kaip įvyko. Na, bent jau sporto žurnalistai šitoje vietoje nepasišiukšilino ir Tarptautinė sporto žurnalistų asociacija suringė viso pasaulio sporto žurnalistų apklausą, dalyvavo, jeigu neklystų, 114 valstybių atstovai, tarp jų ir Lietuvos, ir Lewandowskis buvo išrinktas geriausių metų sportininkų, tai nors tiek. Na taip, o tada likėm vis tiek prie Barsos ir tos skolos visos ir apskritai skandalai, tai tikrai nusipelno. Metų sugrįžimas, čia pasižymėjau kelis net tokius aspektus, aišku, visų pirma Ronaldo sugrįžimas po 12 metų į Manchester United, tuomet Buffono sugrįžimas į Parmą po 20 metų, po 20 metų pertraukos, Xavi sugrįžimas, Xavi sugrįžimas į Barsą, aišku, irgi toksai skambus. Na, bet mano tokia, jeigu reikėtų man išrinkti vieną, tai aš pasirinkčiau ne konkrečiai žaidėjus, o pasirinkčiau, kad Europos čempionato sugrįžimas į kalendorių po to, kai jis buvo atšauktas 20-ais ir 21-ais, kad jisgi visgi įvyko tas toks didelis reginys, kurį na, tikrai buvo smagu žiūrėti visą vasarą, manau, visiems tą visą mėnesį. Tai man šis kažkaip tai toks skambiausias. Ir dar kas su žiūrovais vyko. Ir dar su žiūrovais. Pasiminkim po pirmo karantino, kai jau šiek tiek atsinaujom. Tikrai galvojom, kad be žiūrovų vyks. Na, kažkoks košmaras buvo žiūrėti, kai ta girdi visus žodžius. Sugrįžimas ir žiūrovai tribūnas kartu. Taip, taip. Na, tikrai, aš tai pasižymėjau vieną aišku, kad Ronaldo sugrįžimas į Old Traffordą, vis dėlto Buffonas jau čia, na, grįžta į žemesnę lygą, o Ronaldo atrodo tikrai skambiai sugrįžo, na, buvo tuo metu geriausias pasaulio futbolininkas, buvo brangiausias, tapo iš Manchesterio, kai išėjo į Realą, o dabar toks sugrįžimas tikrai labai skambus, bet sutinku 100%, kad Europos čempionato sugrįžimas ir dar su žiūrovais, tai čia neša visus Ronaldo Buffonus kartu sudėjus. Metų progresas jau čia kalbėjom, Tautvydai, ką ten pasižiūrėjau? Na, pas mane Sebastian Saleras, Gavi ir Vinicius Šel. Nes, na, čia kažkaip taip, na, aš prisiminkim ir Zidano žodžiu, sako, mes dabar daug norim, kad, sako, jisai muštų įvarčius, sako, 19-mečiai pas mus muštų įvarčius. Kaip jisai subrendo šį sezoną, kai, na, Benzema ten muša bilė kiek ir bilė ką, o jisai, tai, na, kažkaip, nu, fantastika, tu žiūri ir stebiesi, jisai pradėjo, atrodo, išmoko tarp sezonį, na, viską daryt, atsidengt, kamuolį dar geriau valdyti, perdavimą. Ir kamuolį tai jis valdė, bet labiausiai bet turbūt įmušt, nemokėdavo užbaigtas atakas, perdavimas, sprendimų prieimimai tokie būdo nesuprantami, bėga, gal laikštė. Fazija jau prie mažų vartų būdo. Jau net ne metų progresas, o metų subrendimas pavadinčiau, tikrai. Vinicius man čia šitoje vietoje tikrai. Aš be Vinicius pasižymėjau dar Smith Rowe, kuris irgi fantastiškai šį sezoną rungtyniauja, taip pat Federico Chiesa, kuris irgi, sakyčiau, kad padarė tokį kokybinį šuolį iš to tokio eilinio galbūt žaidėjo, kuris kartais kyla nuo suolo, tiek Juventuse, tiek ir rinktinėje, tapo lyderių tiek viename, tiek ir klube, tiek ir rinktinėje. Na ir taip pat dar sakyčiau, kad metų progresu irgi išrinkau ne tik žaidėją, bet ir įvykį kažkokį dar norėjusiu užfiksuoti, tai kaip įvykį paminėčiau galbūt futbolo pasaulio išmokimą gyventi su pandemija, kad mes atsimenam 2020 metais ir daug atšaukiamų rungtynių, nutraukiami čempionatai ir taip toliau. O dabar, na, turime štai metų pabaigoje kažkiek tų nukeltų rungtynių, kai jau Omikrono atmaina atėjo, bet šiaip iš esmės jau visi tie metai buvo taip, nu, išmokta gyventi su pandemija ir kažkaip jau, na, būdavo susirga, praleidžia kažkas rungtynės, bet tokių masinių kažkokių tai problemų tai nebūdavo, bet, na, turbūt visgi Vinicijų, ar ne, išrinksim šioje vietoje. Manau, kad gal jam atiduokime šį titulą. Jaunas perspektyvus. Nu, paskambins Realo atstovai, kas susisieks ir gal prizą perduosim. Metų nelaimė toliau, tai čia, na, visų pirma, aišku, turbūt Kristijano Eriksino tą sukniubimą Europos čempionate reikia įskirti kaip pagrindinį ir turbūt, kad tas prizas čia toks, aišku, sąlyginai ar čia verta prizo, bet paminėti verta Sergio Aguero, aišku, tas karjeros irgi pabaigimas toksai. Na ir mums, kaip dzūkams, irgi širdis skauda dėl Dainavos iškritimo iš A lygos, irgi sakyčiau, nelaimė. Palaukim dar. Dar neskubėkim. Na taip, Eriksono, tai iš tikrųjų net šiandien prisimeni ir taip atrodo net plaukai šiaušiasi, kai, na,
nesupratai, kad jis matėsi, kad suknių buvo, pribėgo visi, na ir tuo metu atrodė net ir pagal tą atmosferą stadione atrodė, kad na, kad gali sulaukti tragiškiausio varianto, bet ačiū Dievui, tuo nesibaigė, nes jau tuo metu atrodė tikrai visi, kad na, ir matėm iš reakcijos komandos draugų, kurie pribėgo ir sustojo Kiero vedimi, tai tikrai atrodė, kad teks atsisveikinti, bet na, ačiū Dievui, viskas tai baigės ir dar duok Dieve jam tik sveikatos ir kad jisai dar galbūt ir grįžti į futbolo aikštę. Taip, matėm, kad yra pranešimų, kad galbūt ir į Ajaxą, nes ten Olandijoje galima rungtyniauti su stimuliatoriais, ar ne, Danny Blindas tą patį sėkmingai daro, nebūtinai žaidžia galbūt visas minutės, bet na, lauksim tikrai to sugrįžimo. Metų bomba, pasižymėjai kažką? Pasižymėjau Čempionų lygos burtai. Ten bomba tokia, kad tikrai sunku suprasti, kaip tai įmanoma, kaip galima, kai tiek metų tarsi nušlifuota viskas, ten aišku, kaip viską ką daryti, ir štai čia chaosas, ir įsiduoju klubų vadovybių, ten veidų žmonių, kas atstovavo, ten gerodė, na, ten vieni džiaugiasi, kiti verkė, treti už galvų susiemė, na, tai nežinau, man tokia bomba su uždegtu to Čempionų lygų burtų knatu. Sutiksiu, aš pasižymėjau dar Messi persikėlimas į pasažą, aišku, irgi toksai tokia buvo bomba, kur tikrai nieks nesitikėjo tas pats Ronaldo į Manchester United, irgi toksai buvo, na, tikrai bombinis transferas, tai vat tuos dalykus, bet Žydrūno labai irgi jo, man, geras momentas. Man irgi Messi vis dėlto bomba buvo, na, Ronaldo vis tiek, Sportingas, Manchester United, Realas, Juventusas, dabar taip, jau... Messi galvodom, kad pabaigs karjerą, bats. Kiek jam čia liko ir atrodo, kad baigs, tai tikrai tokia buvo bomba, bet jo, Čempionų lygos, tai ten pabombardavo tiek, kad ne, pabombardavo vienu žodžiu, ten klaida po klaidos ir viskas įsivystė iki to, kad reikėjo antrą kartą traukti. Keliaukim prie metų įvarčio, čia kelias irgi konkurentus pasižymėjau, bet šiaip manau, kad atspėčiau, kas nugalės, bet pradėsiu nuo tų, kas irgi verti paminėjimo, tai visų pirma Eriko Lamelos tą Rabona Šiaurės Londono derbyje, fantastiškas įvartis tikrai, aš šiaip gal ir jam atiduočiau, bet tiesiog ta rungtynių galbūt nėra tokia didžiulė svarba ir kartais būna, kad įvarčiai, kai krenta, na, tarkim, nežinau, Olandijos kažkame čempionate ir kai kitas įkrenta pasaulio čempionate, gali būti, kad tas Olandijos čempionate netgi gražesnis, bet ta svarba, to turnyro pošmena ir taip toliau, jinai vis tiek yra irgi svarbus aspektas, tai Lamelos reikia tikrai paminėti, tuomet Mehdi Taremi įvartis labai gražus buvo per save įvartis, jeigu atsimenate Porto rungtynėse pačioje pabaigoje į Chelsea vartus, taip, kur realiai jisai labai kažko jau nelėmė, nes jau ten dar minutį ar dviem gal intrigos kažkokios taip prikėlė, bet labai gražus įvartis, na, bet vis tiek turbūt visi atiduosim Patrikui Šikui, aš taip įsivaizduoju, nes na, Čeko įvartis iš Škotų vartus tokioje stadijoje, Europos čempionate toks įvartis taip viską puikiai apskaičiuoti, retyti įvarčiai iš vidurio, dar kamuolys net nepasitaisytas vienu lėtimu, na tikrai fantastiškas įvartis. O aš tai pasirašiau metų įvartis nei vieno iš šitų, aš metų įvartis Fiodoro Černycho bulgarų vartus. Tai ne pagal grožį, bet tas, kur na, labiausiai prie dušios, nes aš prisimenu savo nuotaiką tuo metu ir taip. Vienas vienas. Ir tu dabar galvoji, kas bus, kas toliau, ar čia atsitrauks ir dabar ginsis, ar nu vis tiek tu nori susigražinti tą persvarą, taip, na taip, bumt, vienas, bumt, antras ir ta pergalė, nes eina ta pergalė, tai čia būtų, man atrodo, tragedijų metų. Metų šerminys. Tai metų šerminys. Aš dar prie Patriko Šiko pasižymėjęs Alisto įvartės, nu tai Vesbromo vartus, 25 minutė. Ir kas įdomu, tai pirmas atvejas per 129 Liverpoolio egzistuojančio klubo istorijoje atvejas, kai komanda oficialiai rungtynės įvartį pelnė būtent vartininkas. Ir prisiminkime ten, jeigu nebūtų pelnęs įvarčio, atimų du taškus, net nepatek, galėjo, liko ten du turai, ir galėjo net nepatekti į ketvertą, tai yra nepatekti į čempionų lygą. Tai tas įvartis, na toks irgi, aišku, kai ištikėme rinktinių prizmę, žiūrint Europos čempionatas, ta svarba, viskas tvarkoje, tačiau Alisonas, na, galva vartininkas, aišku, retai futbolė pelno įvarčių, dar tokius svarbius, istorinius, na tai taip, šalia įtraukiau antroji vietą. Tai ką man įduosim? Aš Šiko, aš tikrai Šiko, Šikas, aišku, toks įvartis gražiausias, na, fantastika, pataikyk dar, pamatyk. Pamatyk tokį epizodą, tikrai. Tai pamato daugumą, bet vieni nesiryšta apsijuokti, kiti nesmūgiuoja, čia prašau, bamti ir yra. Meto rungtynės, toliau porą iš Europos čempionato rungtynių pasižymėjau pačiomis pirmomis ir dar labai įdomu, kad jos vyko tą pačią dieną. Atsimenam, tai kaip šnekėjom tą dieną vakare, susitikę čia Olyris sporto bare, kur filmavom.
Europos čempionato laidas Fantastika buvo Prancūzija. Pažiūrėjau, pasakysiu tiesiai šviesiai, ką žinėjom, kad nereiktų laidų filmuoti, bar sėdėtum su alum ir žiūrėtum tas rungtynes. Va tada gali atsivalu, va tai ten gali mėgauti. Kolegos, buvo... aš tą vakarą abies rungtynes komentavau. Aš neatsimenu taip, kai savijautą, na, kažkokia ekstazija, euforija, ten net kartais pagalvoji, kad tu nekomentuoji visai Lietuvai, o kažkur, gyveni, tai ir kažkur sėdi vos ne su hebrite, kai sakai su alaus, nes na, toks relaksas, taip atsipalaiduoji ar taip kaifuoji nuo to žaidimo, ar atrodo ten gali net nesąmonių prištikėti, ar ten nusikeikti, tiesiog, tai, tai, taip, nes futbolas toks, kad tiesiog atjungia tuos saugiklius ir kartais jie pagaunė, na, ką kalbė, kad ten nenusišnekėt kažkur į pievas, nenuoti, nes toks futbolas buvo tas dviejos trukinės. Na, kažkas nerealu. Taip, taip, tai Prancūzija, Šveicarija be abejo, 3-3, taip, 3-1 Prancūzija pirmauja, tada Šveicarai lygina, keliauja į pratesimą, pratesime vėl įspūdingi prancūzų momentai, bet neišnaudoti ir po to baudinių seriją, kurioje fantastiškai žaidžia Janas Zomeris, kaip ir visą čempionatą, ir fantastiškai įtraukia ir ištraukia šveicarus į kitą etapą, nuskandino prancūzus, kurie atrodė jau prie 3-1 atrodė jau tokie ramus, jau viskas, jau atrodo ten 20 minučių užbaigs, kaip sakant, damuš, nelietuviškai sakant, ir viskas, ir keliaus toliau, o šveicarai važiuos namo, bet visiškai ne taip viskas pakrypo, na ir kitas mačas Kroatija, Ispanija, irgi 3-3 pagrindinėme laike, dar du įvarčiai. Pradžiai kliurkos vėl į savus vartus, tokių nesąmonių atrodo ten prisimušė, paskui kroatai prigrybavo, paskui sugebėjo ištrauktas rungtynes, bet vis tiek ispanai buvo geresni tame mače ir, na, kaip sakant, pratesime jau užspaudė, na ir dar pasižymėjau tarp tų rungtynių, aišku, jau tikrai ne iki to lygio, bet čempionų lygoje tas Paryžiaus Saint-Germain'o pergalė Naukampė 4-1, Mbappé hat-trikas, na irgi tokias įsimenančias rungtynės, kur tikrai, sakyčiau, kad tos rungtynės galbūt buvo tokia Barcelonos pabaigos pradžia, kur pamatėm, kad na ta komanda yra labai smarkiai pažeidžiama ir kad jau artėja tie metai, kai Barcelona bent jau kažkurį laikotarpį nebus vadinama tarp Europos grandų. Oi, vėl mes apie tą Barceloną, bet iš tikrųjų dabar nominacijos. Bloga tokia juodų rungtynių metų rungtynių epizodą Portugalijoje, Berlinas Benfica, kai pradėjo devyniesi, nebaigė antro kėlinio ir visi leido, žaidė 0-7, na ten tokia parodija labiau futbolo ir visi lygis tas, na aš suprantu, gal vyktų ten šalyje, kur tas futbolas nelabai žiūrimas, neįdomus ar ten taip toliau, dabar Portugalijoje tokie, na, juodi cirkai nelabai patinka ir aš taip, na, su juoda spalva, metų rungtynės šerbinys tokios futbolo. Metų cirkas. Taip. Kalbant apie rungtynės, tai man tai toks metų kalėdinė dovana kaip rungtynės, tai buvo Manchester City su Leicester City, kur toks ledo ritulio rezultatas. Geriausias ten buvo 6-3. Mačiau Twitter'į, geriausias komentaras, man labiausiai patiko 6-3 rezultatas ir parašė: tikiuosi, kad antrą setą laimės Leicesteris. Labai daug. Antrą setą laimėjo prieš Liverpoolį. Nes tai kažkaip kalėdinis laikotarpis, visi namuose, visi žiūri, kas stadione, kas, aišku, dauguma prie televizijos ekranų, nes dabar tik Anglijos Premier lyga vyksta. Ir prašau, ten atrodo viskas aišku, 3-0. Oi, ne viskas aišku, dar, na ir ten prasideda kita. Tai kurias tas rungtynes? Aš tai sakyčiau, prie prancūzų šveicarų? Aš tai likčiau, kad metų dienos. Taip, kad dvejas rungtynės, kur tikrai sunku kažkurias įskirti. Aš manau, kad neatsimenam ir dar neaišku, kada atsiminsim, turbūt dar bus kažkada kažkas panašaus įvyks po kokių 10 metų ir sakysim, čia beveik taip, kaip buvo tada, bet tik beveik, nes... Ne, bet tai sutep, kad vieną dieną dvejas rungtynės, tai čia kažkas iš fantastikos. Tikrai nerealu. Na ir dar metų pergalę aš pasižymėjau, kažkaip taip ir pažiūrėjau, kad labai daug kur minima ta Argentinos ta pergalė, ne, bet jinai tokia, kaip ir sakė, va, Tautvydas neįvertinta galbūt iki galo, tai aš vis tiek kaip metų pergalę galbūt atiduočiau Argentinai ir dar konkrečiai, kadangi tai buvo pasiekta su Messi, dar reikia įvertinti tai, kad 4 čempionatai buvo per tą 28 metų laikotarpį, kai Argentina buvo be tarptautinių kažkokio tai titulo, buvo pralaimėti 4 Copa America finalai ir vienas pasaulio čempionato finalas. Tai, na, iš vis atrodo tokia nelaimėlių komanda buvo. Messi 3 kartus buvo pralaimėjęs iš tų 4, prieš tai 2004 dar jisai nefiguravo, o pasaulio čempionate apskritai ten atsimenam tuos momentus, ten Higuaino neišnaudotos kokios progos, kur jau atrodė, kad na, tikrai Argentina turėjo laimėti tą finalą, bet pratesime Mario Götze įvartis ir Vokietija laimėjo pasaulio čempionatą. Tai čia tokia, sakyčiau, na, savotiška
savotiška tokia išpirka Leo Messiui, kad neliktų jo ta karjera tokia įspūdinga be titulo su Argentina. Ne, sutinku, nes 99 metais 0-0 sužaidėm arba pasinės rungtynės jiem prieš Copa America. Ir irgi finale pralaimėjo, tai ai, nu gerai, tai tokio Argentinai. Na, galbūt sutikšiu. Paruošėm gerai, bet ne. Toks šiek tiek su avansu, šiek tiek su tokio, na, kaip ir sakai, Messi pagert, nes iš tikrųjų tai čempionų lygoje Chelsea tas triumfas buvo toks, na, tikrai labai netikėtas, ir, aišku, Europos čempionatas italai, kur nu, nieks neskaitė favoritais, bet kaip pradėjo žygiuoti, na, labai sunku išlaikyti komandai tokią sportinę formą viso čempionato metu, jie kaip pradėjo gerai grupių rungtynės, pat aišku, stiprėjo tie varžovai, sunkiau buvo, bet vis tiek, kad, na, laimėti iki galo viską, tai tikrai nuostabus žaidimas, bet sutinku, kad Argentina nusipelno po tiek metų be trofėjų. Na ir toliau keliaukim prie galbūt tokių linksmesnių nominacijų, čia tokias tas pagrindinės, tokias sportinės labiau išrinkom. Na ir aš pradėsiu nuo tos nominacijos, kurioje sudalyvavom ir mes su Tautvydu, ne savo noru. Tai metų konfliktas, visų pirma pažymėjau Super lygą ir pavadinau, na, prieš visus, realiai prieš visą turbūt pasaulio futbolą, visi sukilo, daug reakcijų per tas ten, neatsimenau ten tiksliai, bet pusantros turbūt dienos ten išvydom visų pasisakymus, labai mažai kas pritarė tą idėją, daugiausia tik tai tie patys sumanytojai idėjos, o visi kiti, visas futbolo pasaulis buvo prieš ir per tą dieną turbūt ir kiekvienas iš mūsų gavom daugybę klausimų, kurie net žmonės ir nelabai susiję su futbolu, bet kas ten vyksta, kas čia darosi, kas čia bus su tuo futbolu, ten ką nebesutiksi, ar ten žmonės rašo, kaip čia kas vyksta, kas čia tokio, nes visi girdėjo kažką apie futbolą ir Superlygą per tą bent jau parą ar dvi. Na, taip pat UEFA ir FIFA konfliktas, kurį neseniai mes aptarėme savo laidoje praėjusioje berods. Na ir aišku, irgi skambiai nuskambėjęs Valdo Ivanausko konfliktas prieš žurnalistus visus Lietuvos, kurie, na, bandė komunikuoti, kalbėti apie futbolą ir bandė su iš trenerio kažką tai išpesti, bet... Jūs matėte tą įvartį? Visi matėm, taip. O matėte, kad buvo blokas? Na, nelabai gaudavo. Ar tu matėjai? Na, aš ką, mačiau kažką tai, na, bloką. Mes tai matom, tu ką matėjai. Taip, iš tikrųjų, kad tavo minėti tie skandalai, na, Superlygos įkūrimas, na, kaip steigiai taip šoko toks, na, kaip puola varė visą informaciją prieš visus futbolos ir galius, bet greitai įsikvėpė ir matėm, kad Anglijos klubai ten labai greit sureagavo ir iš karto pasitraukė. Tai, vadinkim, dabar tam trietukė tie konfliktai, tai pirmas jau įsikvėpęs, antras dar beisižybintis, FIFA pasakė, kad nori daryti pasaulio čempionato kas dviejus metus. O trečias jau užsibaigęs, ar ne? O trečias toks jau užsibaigęs. Bent jau kažkuriam laikui. O lauk, dabar pratėsė kontraktą Valdas Ivanauskas, tai dabar neaišku. Čia šiemet tai buvo jau toks užbaigęs. Ką mes kalbėjom prieš tai, kaip buvo jau paskutinis langas ir jisai išėjo ir tada atsiprašė žurnalistų. Tai sakiau, kad jeigu kažkas parašė šitą kalbą, tai reiškia ruošia naują kontraktą, nes na, atsiprašy tikrai. Čia tu perskaitėjai gerai labai. Treneriui pagarba, kad jisai išdryso pasakyti, na, kad visi dirbam savo darbą ir tikrai buvo labai neskanu žiūrėti tą konfliktą, nes jisai prasidėjo net nuo tada, kai mes buvom spaudos konferencijoje ir jo uždavinėjom klausimus, o jisai tuos atsakė, kad sekantis klausimas, tai o realiai prasidėjo, kai na, nuo pirmų spaudos konferencijų, kai jisai iš trijų du klausimus atsakydavo, jūs nematėt, jūs nežinot, jūs čia nematot, mes matom viską, žinom. Na ir kažkaip tikrai taip keistas toks bendravimas su žiniasklaida, žmogaus, kuris žaidės ir Bundeslygoje, ir Austrijos čempionate, na ir jau tikrai trenerių dirba, ir toj pačioj Škotijoje dirbo, ir Vokietijoje tikrai matęs to europinio futbolo, kur, na, aš nežinau, nu, tikrai niekas nebendravo taip su žiniasklaida, kaip čia mes pamatėm toks, na, naujoves Lietuvos futbole. Tai kam atiduosim dabar iš tų trijų? Na, jeigu tarptautiniu mastu, tai aišku, kad Ivanauskui. Nes net šveicarijos žurnalistai, nesuprasdami kalbos, uždėjo klausimą, sako, treneriai, sako, kaip pamatė, kad, na, čia vyksta tarp žurnalistų ir trenerio, sako, o treneris, sako, kas jūs labiau taip, na, liaudiškai tarp užknisa, ar patirt triuškinamus pralaimėjimus, ar žurnalistų klausimai. Ivanauskas atsakė, abu. Na, tai gal, sakykim, taip vietinės reikšmės konfliktų pavadinkim žy, o pasaulinės turbūt visgi tas Superlygos toksai supurtimas. Aš dar daviau ir tokią atskirą nominaciją Superlygai, tai pavadinau pradžiai metų cunamiu, bet paskui taip skliausteliuose įsirašiau virtusių pirstelėjimu, nes, na, iš tikrųjų tai atrodė toks cunamis ir atrodė, kad čia dabar jau kažkas vyks, bet paskui tik tai bulbul ten suburbuliavo ir nieko, kaip sakant, tie burbulai dar žiek kaina, Juventus būstinės jau atliekamos kratos, jau apie ten 2-300 milijonų. Čia toks dar metų pokylis gali būti irgi. Dar Angelis žiegal, nebus kalcio polio, kaip buvo vieną kartą dar. Ir tokių dalykų gali būti. Visko gali būti, na, Tautvydai.
Rieš kažką, tai, tai irgi ten turi. Spaudinės tris lapus. Suskiršius. Tris naktis įdėjo nominacijos. Tris paras. Iš tikrųjų suskiršiu na, į tam tikras, kaip pavadint, rubrikas, A lyga, Lietuvos futbolo federacijos rinktinės, na, Barcelona ir įdomybės ir taip toliau. Tai na, kažkiek trumpai. Tai tu šau kažką, aš paskui dar irgi turiu. A lyga, tai metų dešimtukas, tai kad na, pagaliau 10 komandų turėjome A lygoje, nes kai turėjom 6, tai buvo gėda, kam ir pasakyti ir sulaukdavo iš užsienio sporto žurnalistų klausimų maždaug, kas čia per klaidai įsivėlė, kodėl pasišešios komandos aukščiausiam divizijoje. Tai atrodavo, kad čia atsiskyręs komandas, kur atsidarai tas etapas. Jau, pagaliau tas dešimtukas, tai ir prieinant prie to dešimtuko, tai metų kelialapis, tai aišku, Alytaus Dainava, kur gavo kelialapį į lygą, patys to nesitikėdami, nežinau, net ar norėdami, ten savaitį likus iki sezono pradžios ir iki to dar kelialapio to dalybos, tai buvo metų aukcionas, kai futbolo federacijos vadovai susitikinėjo su miestų merais ir tada Cesiulis ir Sinkevičius, Alytaus ir Jonovas meras, maždaug, kas daugiau? 150. Tai Cesiulis bidino. Tai Cesiulis pažadėjo 120 tūkstančių, na ir taip, kaip pasakė, jeigu leis galimybės dar plus 10 ar 20 tūkstančių, o Jonovos meras pasakė, kad 50 tūkstančių duos ir dar pagal galimybės 20 tūkstančių, nes jis ir išsireiškė, kad na, NKL tada pirmavo Jonovos krepšinio komandą, tai sakė, tikslas išeiti į LKL. Tai vat, bet po metų dabar jau kažkaip jau kiek tenka girdėti pasikeitė, dabar jau Jonova daugiau žada kitiems, kitam sezonui duot, o Alytus ten neaišku, ar ne ta suma, ar ne gavo ten. Ten taip, yra. Ten merui, kai užkrito tas šalmas per tą padangų gaisrą, tai dar ir neatkrenta, jis ten nelabai su futbolu kažkaip draugauja ir labai neaiškas ten derybos vyksta su to klubu, bet aišku, kokios derybos gali vykti, kai tu nežinai, kur tu žaisi aukščiausiai. O tai futbolo? Futbolo klubo vadovai neturi televizijos atskiros ir žurnalisčių ten tokių kabutėse, kur gali palot. Aš sakau, kam tu esi? Futbolui? Ir dar rankiniui? Taigi krepšinės pas mus. Ir tada Cesiulis, neturėdamas ten daugumos taryboj, sako, ajajaj. Fantastiška ta televizija Lietuvos iš tikrųjų. Šiam metų televiziją nominaciją turėtų. Negalėčiau pavadinti to televiziją visų vyrumą, bet gal palikim čia politiniam temam šituos. Na, dar prie lygos tai metų rekordas, tai Vilniaus Žalgiris, kuris, na, čia ne metų net rekordas, o nepriklausomybės laikų rekordas, 9 kartą tapo Lietuvos čempionu ir aplinkė jau neegzistuojantį FBK Kauną, kurios sąskaitoje buvo 8 titulai. Nu, metų keitimą aš dar norėčiau apžvelgti, tai pirmą išrinkau tokį rimtą nominantą, Tuchelis vietoj Lampardo, čia viskas kaip ir suprantama. Antrą tokį šiek tiek linksmesnį, na, iš tikro, antras ir trečias įdomu, kad labai kad susijęs su tuo pačiu klubu. Tai trečias, aš manau, jūs atspėsit, nes mes kažkiek esam aptarę. Antras tai yra Angelio Lezamos keitimas, kai suplėšė marškinėlius ir neturėjo antrų ir todėl turėjo keisti savo lyderį. Tuo metu tikrai gerai žaidė šis futbolininkas. Paskui ten turėjo kitų problemų, jau išvyko iš Riterių klubo. Apie tai marškinėlių keitimą tu čia nepasakok. Šitimas papasakos, kaip jam buvo už Vilniaus vėtrą žaidžiant Edinburgė, kai suplėšė šortus ir tuo metu treneris Valdas Simunauskas liepė vienam iš atsarginių žaidėjų. Sako, atneš grūdės rusikus, atneš kur? Iš rūbinės. Atneš, sako, atneš tuos naminius ir į kamkėlius. Simunauskas taip žiūri. Ką tu čia atnešai? Treneris sakė, grūdės rusikus. Šeimyninis ir ten gal nemanau. Su kalėdų seneliais kokie. Kaip tik visai šalia sėdėjau, ten Edinburgo tas stadionas, jis labai, labai kompaktiškas, šalia sėdėjau ir visą tą dramą žiūrėjau. Neteko prie kamerų nusimaukti dėti, kad tu suplišusi, tai reikia su tom timpo papančiai buvau, tai tai drąsiai galėjau, nes ta būna kelaitė su viduje. Su, ir ten tada jau neturi nieko, tai aš nežinau, kaip ten būčiau persirinkinėje. Jo, priminį tą atvejį, buvau primiršęs. Čia bus kokie, kai rinksim šimtmetį keitimą. Paminėsim šitą faktą, bet na, tikrai tas irgi buvo labai jokingas A lygoje tas epizodas, po to ten buvo ir išaiškinimai, kad galima turėti tiesiog marškinėlius tokius su prakirptu tokiu kaip ir na, numeriu ir tada uždėtum ant viršaus ir kad tiktų vos ne visiems, kad galėtų žaisti tiesiog žaidėjas toliau. Na ir trečias metų keitimas, tai toks pastovi trenerių kaita Riterių klube, kur irgi apšneikėjome nemažai, kur ten
iš pradžių iš vis nesuprasi, ar ten treneris, ar ten trenerių vadovas, paskui jau atsiranda treneris, paskui Valdas Trakys irgi baigė savo karjerą Riteriuose, tada atsiranda Portugalas, kuris irgi padirba ir irgi užbaigė, asistentas ten dar anksčiau išvyksta, tai toks visas tas karuselė. Kolegos grupė susirašinėjo ir maždaug, tai, sakau, kas nors paskaičiavo, tai kuris čia šitas treneris, sakau, šį sezoną, tai visai, nu, tai neaišku, ką trenerius laikyti. Tai neaišku, labai ta pradžia, kur buvo tas tik tai trenerių vadovas, tai neaišku, kuris, kuri trenerių, pagrindinių trenerių laikydavo tas vadovas ten. Kaip ir Vaidas Sabaliauskas ateidavo į konferencijas, tai kaip ir galima suprasti, kad gal jisai tuo metu buvo, bet kiek ten tekdavo girdėti, kad prie komandos taip dirbdavo visgi Baltarusis Gurenka. Na, tai toks irgi neaiškus tas momentas, bet... Dar prisiminiau vyrukai, jeigu jau juokiamės, tai juokiamės dėl metų keitimo ten to marškinėlių. Prisiminiau Meinardas Mikulėnas, žaidė Žalgirio po keitimo šioje aikštėje su termo po apačia. Ir karšta, na, šilta, ir jisai neišės iš aikštės, nusirengė marškinėlius ir rengėsi tą, nu, tim, na, tą... Taip, termo. Termo, tą drabužį irgi. Teisėjai nesupranta, kas vyksta, ketvirtas teisėjas prieina, sako, ką čia darai, nu, sako, reikia nusiimu marškinėlius, prieina teisėjas geltoną kortelį, jis atgal vėl tą termą ir vėl dedasi, nes aš taip, žodžiu, ten kuriosas manęs neiškės iš akties pradėjo nusirenginėt, ir ką, teisėjas, nu, nepyk, geltoną kortelį, toks irgi kuriozinės atės, galėjo įvartį įmušęs nusirengti, tada kažtai geltoną, kai daro jau jo, bent jau du darbai vienu metu, kaip sakant, būtų įvykę. Na tai nežinau, čia jeigu rimtai renkant, tai aišku, turbūt Tuchelį reiktų išrinkti vietoj Lampardo, jeigu žiūrint jau labiau iš to, kaip sakant, Bayerio pusės, tai galbūt Riteriams atiduosim tą, nes vis tiek tie tokie keitimai neįliniai ir palinkėsim galbūt tuo pačiu, kad na, komandos taip kaip kojinių trenerių nekeistų tai sezono įgoj. Top sport, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Gedriu, ką tu baigis kokią filharmoniją? Filharmonija. Labai geras. Nes jeigu krematoriumą dirbi, tu baigiai kapinės. Vyšį. Išgrynintas sidabru. Metų transferą dar išrinkau, bet lietuvišką. Galvojau, reikia vis tiek lietuviškų to akcentų. Tai aišku, Keisuke Honda į Sūduvą vienas iš konkurentų. Tuomet Čeburinas į Žalgirį jo atėjimas. Tuomet taip pat jau šiais metais, kad ir pačioje jų pradžioje, bet sausio mėnesio oficialiai buvo patvirtintos Valdo Dambrausko perėjimas į Ludogoretsą. Na ir aišku, Rimantės Jonušaitės perėjimas į Milano klubą. Tokius keturis pažymėjo pagrindinis konkurentas. Na taip, Valdo Dambrausko toks tikrai skambus buvo perėjimas, bet aš vis dėlto linkčiau prie Jonušaitės, na, nes kaip pamačiau Milano spalvas, Milano pavadinimą, na, tai čia tikrai, tikrai labai man atrodo, kad tos mergaitės vis daugiau susidomi futbolu, vis daugiau jų lanko ir nekartą kalbėta, kaip prieš kelis dešimtmečius, kai dar Europos futbolui vadovavo toks Johanssonas, pasaulio Blatteris, na, ir jiems sakydavo, kad reikia moterų futbolo lygį kelt, populiarinti ir taip toliau nesuprasdus, kam sako, kas čia per futbolas, moterų futbolas, čia nėra tokio. Ir iš tikrųjų, ta jaunimas atėjęs įrodė, kad sako, na, kai pradės mergaitė žaisti, na, užaugus, turės kur šeimą, turės vaikų, kur tada ves nei spektaklį, nei baletą, o atves į futbolą, ar taip sako, tas futbolas išlaikys populiarumo viršūnėje visą laik savo pozicijas, tai tikrai man atrodo, čia toks labai skambus transferis, bent jau mano nuomonė. Taip, aš sutikčiau irgi. Valdo Dambrausko irgi tikrai. Vis tik į Milaną ne kasdien, taip. Ir net ne kiekvieną dešimtmetį gal reikėtų pasakyti. Taip. Aišku, moterų futbolas vis tik lentynėlė, sakykime, žemiau pagal tą žiūrimumą, pagal visą intrigą, tai bet vėlgi, Milanas yra Milanas. Tikrai taip, sutinkam vienbalsiai. Na, bent jau, kas na, toliau? Na, kas toliau, aš toliau, PLFF tada tokia rubrika, tokių nominacijų pasirašęs, tai vat, gal pradėkim nuo to, kad metų diplomatija, tai buvo LFF organizuotos draugiškos rungtynės su Baltarusijos rinktine, kai jau ten viskas buvo, aišku, buvo prasidėję Minske visi neramumai dėl to, kad na, visi supranta, kaip ten rinkimai vyksta ir kaip ten Lukašenka laimi tuos rinkimus, bet mūsų futbolo federacija vis dėlto vis tiek susiderėjo su Baltarusiais ir turėjo tos draugiškos rungtynės vykti rudenį ir buvo jos atšauktos tik tada, kai
paėmė ir Lukašenkos režimas nusodino lėktuvą skridusį iš Atėnų į Vilnių, nusodino Minską ir tik tada suprato, kad na, ne, tų rungtynių negali įvykti, nes jau pradėjo visą Europą boikotuoti ir, ir sankcijas kelt Baltarusijai ir dar negana to, ta diplomatija pasireiškė ir tuo, kad na, kai žaidėm tautų lygoje su Baltarusija, tai neleido įsineštų istorinių vėliavų. Ir, kur pasirodo, dar apsimelavo, sakė uždrausos, bet pasirodo neuždrausos. O sveiks valios išsiaiškino, kad visai ne, na, metų varžovai, tai skaičiau taip irgi ironiškai šiek tiek apie Kuveitą. Kuveitas ir, na, ir dar Ispanijos rinktinė, nes iš tikrųjų daug metų nepavyksta Lietuvos rinktiniai surasti gerų varžovų, žaidžiam su Šrilankom ir taip toliau ir panašiai, kai ta pati Latvija, kuri švenčia jubiliejų Latvijos futbolo, suorganizavo naujai atėjęs Latvijos futbolo federacijos prezidentas, suorganizavo rungtynes su vokiečiais, o mes niekaip nerandam, na ir jau čia buvo toks, na, kaip ir futbolo federacijos vadovų, jau toks, na, jau džiaugsmas, kad pagaliau susidrėm su Ispanais, atseit turėjo pernai žaisti, bet dėl pandemijos nežaidė ir dabar su Ispanais. Na ir kur nelikimas, ten nelikimas, tai su Ispanų olimpinė rinktinė teko žaisti, nes dėl koronos visų ten situacijų su Ispanais negalėjo sužaisti. Kai neduota, tai neduota. Kai neduota, tai neduota. Metų atostogos, tai išrinkau Lietuvos paplūdimio futbolo rinktinės kelionę į Bahamų salas. Bet tai, įsivaizduok, paplūdimio rinktinė, nu tai kur geriausi paplūdimiai pasaulyje, nu, tai Bahamos. Nevažiuosi į Grenlandiją. Tai geriausia, tai buvo sužaistas draugiškos rungtynės, buvo tokie trumpi prašymai. Nei nuotraukų, nei video, kažkaip niekur nesimatė, nes, na ir generalinis sekretorius patvirtino, sako, tai ką, mes čia gavom iš FIFA tokį apmokėjimą, kaip laimėjo tokią paraišką, tai sako, ką čia, nu kaip ir tu privalom atsilyginti tiems žaidėjams, tai ten važiavo ne tik futbolininkai, bet važiavo ir administracijos nemažai, kurie ten reikia, nereikia. Na, ką aš dar pasižymėjau, kad metų giminės yra tokia nominacija, tai metų... Čia serialas tas? metų žentas, tai aišku, buvusio Lietuvos rinktinės, jau dabar buvusio Valdo Urbono trenerio žentas, Deimantas Petravičius, kuris tikrai na, nekaltas dėl to, kad jį kviečia į rinktinę, bet na, jau trenerio vietoje neįsisukinė, kai tavęs paklausė, kodėl tu kvieti į rinktinę ketvirtoje Ispanijos lygoje žaidžiantį futbolinką ir tu pradėjai kalbėti, kad čia pandemijos laikotarpis su kontraktais, komanda tai gyvas organizmas, čia viskas keičiasi, kažką, na, kažką taip, na, pasakyk, mano žentas. Gal labiau ne dėl kvietimo, gal labiau dėl tų pastovių išėjimų, ten tokių, kur tie keitimai būdavo tokie, na, neorganiški, tiesiog, kad padaryt. Pats žaidėjas, tai nėra, kad jisai netitiktų to Lietuvos rinktinės lygio ir tikrai nepasakysi, kad jis ten negali žaisti. Bet ten tokios jau yra tradicijos, tai metų sūnus, jeigu tęsiant tą giminių, tai Marius Stankevičius, jaunimo U21 rinktinės treneris, kviečia į savo sūnų, negauna jis ten žaist, visi kiti futbolininkai na, turistų vadina, bet yra kaip yra. Čia jau LFF, taip sakant, tokios tradicijos ir tokie stogai, nes metų stogas, tai aš išrinkau, tai yra Žydrūnas Buzas stogas, Valdui Ivanauskui, kuris pratėsė kontraktą ir kaip rašė kolega Mindaugas Augustas iš Delfi, tai pavadinimas buvo prieš LFF teismą stojančiam Ivanauskui, kabutėse stogas 10 mėnesių. Jis turi tai, ko reikia šiai rinktiniai. Na, čia jau kalbėjom irgi apie tuos draugiškus santykius, ne tik tarp Ivanausko ir Žydrūno Buzo, bet ir tarp šeimų narių, kaip sakant, tai viskas, na, yra tokie zakona, kaip tokie sakoma. Nes iš tikrųjų kartais, na, kaip pasakyt, na, ironiškai atrodo, bet juokingai atrodo, tai nežinau, čia juoktis ar vert reikia, tai metų kastuvas, tai LFF darbuotojai, kurie ne savo darbą turėjo dirbti prieš Lietuvos rinktinės rungtynės ir nukasinėti sniegą LFF stadione, tai na, gyvenam kaip gyvenam, metų keitiklis tai nacionalinės rinktinės gydytojas, kuris turėjo rodyti švieslentę keitimus, tai aš dar nu, nežinau ar matęs kur nors, kad gydytojas ant tiek, ta prasme, nėra tvarkos ir nepaskirstyti darbai, kad gydytojas turi rodyti, na, o metų citata, tai aišku, LFF prezidentas Tomas Danilevičius jau, kai skėlė, tai skėlė, kad ne žaidėjai renkasi trenerį renkasi LFF, futbole nėra nepakeičiamų, yra tik nepakeisti. Tai jis taip kalbėjo, kai paklausė, na, dabar kaip Valdas Ivanauskas pratėsė kontraktą, ar Modestas Vorobjovas bus su juo kažkaip kalbama, ar jis bus sugražinamas į rinktinę, ar ne. Na, ir dar taip. Tai jau kaip čia bus dabar su Ivanausku, čia jisai tas tarp nepakeistųjų, ar kaip? Ar nepakeičiamas. Tai va, na ir metų išėjvijos Lietuvė, kuri irgi sukurtė Lietuvos futbolą, tai 19-metė Rugilė Marija Rulytė, kuri debiutavo Norvegijos rinktinėje ir pamatėm, kad turim lietuviškų pavardžių tikrai stipriose rinktinėse, bet nesugebame jų pritraukti žaisti Lietuvos rinktinėje. Aš dar siūlyčiau, aišku, nepamiršti metų VIPO nominacijos, labai svarbi nominacija. Šį kartą matai pas mus taip kukliai, jie sėdim ar ne, o vat,
Va buvo. Vanduo. Metų VIP-as buvo inspiracija įgauta iš Lietuvos futbolo federacijos, kuri surengė futzal pasaulio čempionatą Lietuvoje. Ir na, tikrai fantastiškai. Manau, kad mūsų montuotojas dabar uždėstas gražias, tokias, na, net nežinau, kaip čia pavadinti. Puotas. Ir dar fonė uždės muzikėlę, kaip praeitą kartą tokia vestuvių trankė. Nu, tikrai, tikrai. Daug praleidim, daug praleidim. Ir čia būdamas prie stalo, ir į tą vipą nepasliuvęs, ar ne? Šarkočiai, lašinukai, skilandžiai, čirkelės, apie viską pagalvota, kitoj reklamoj. Fantastika buvo, iš tikrųjų gaila, kad mes tik tai šitam savo kuklėm apsilankėm, į tą rimtesnį kvietimų negavom, ar ne? Bet gal kitą kartą, nu kažką. Gal. Gal. Po tokių kalbų negavom. Metų blokas, aišku, irgi skambiai, kaip sakant, nuskambėjusios Valdo Ivanausko frazės apie šveicarų rinktinės blokus kampinių metu, kurių neišvydom, kaip ir žiūrėjom, ne kartą, antrą, trečią, ketvirtą, tų blokų nepamatėm, pamatė juos Valdas Ivanauskas, bet reiškia, šveicarai taip gerai padarė tos blokus, kad net nepastebėjom niekas. Tai aš jums atsakau, kad buvo blokuojęs žmogus, kur buvo ne, tokie dalykai yra nenumatomi. Na ir dar aš Valdui Ivanauskui, kadangi labai geras fizinio pasirengimo treneris yra, tai irgi skyriau šią nominaciją kaip geriausiam fizinio pasirengimo treneriui, kad treneris sugeba per 3-4 dienas, dažnai labai pradėjo akcentuoti, kad dabar vat, mes jau sužaidžiam, jau dabar per su atvažiuojam puikių fizinių duomenų, sužaidžiam antras, trečias galim, nes pažiūrėsim birželį ir ketvirtas gerai sužais, nes na, per 3 dienas treneris sugeba paruošti puikiai komandą. Net ir kartais sirgdamas pats ir būdamas izoliacijoje vis tiek paruošė. Tas sezonai paruoštų nesirgdamas. O jes, baigė. Ne, čia iš tikrųjų buvo keista klausyti ir na, aišku, na, treneris nekritikuos savęs, jisai neatėjęs, bet na, taip, na, tikrai keista, kad atrodo visi treneriai, kas prieš tai buvo, visi nieko nedirbo, na, taip Ivanauskas ir jis reiškia, ne viešai, kad sakė, na, čia 30 metų nebuvo dirbama. Ir viešai, prieš tai, kai dar nebuvo pats treneris, tai visi tikrai kritikavo, dabar tai paklausai, sako, mes nuveikėm per trumpą laiką, nuveikėm didelį darbą, mes treneriai esam patenkinti, mes va, pagaliau užvidėm, pagaliau komandą čia kažką žaidžia, ką jinai žaidžia. Tai tikrai buvo keista klausyti. Futbola. Futbola, tai va, taip. Tai žaist yra žaist, bet pasiekt pergalis yra visai kas kita ir tikrai, kai paklausai, tai na, aš tik prisiminkim vieną, kad kaip sakiau, rankrašiai nedega, tai kai pralaimėjo Tautų lygoje Lietuvos rinktinė treniruojama Edgarą Jankausko, 1-4 Juodkalnyje, tai Vinausko buvo tokie grįžtai pasisakymai, kad jau čia na, prestižas, sen įvaizdis jau nulis, viskas reikia pastraukti, reikia viską užbraukti ir čia viskas sugriauta ir visi turi pasitraukti. Kiek mes ten gavom nuo Šiaurės Airijos? Nevartykim tų praeities popierių, čia jau pernai buvo, jau šiemet bus geriau, Tautų lyga, viskas. Gal ir pereikim prie šiemet, jau čia, kaip sakant, palikim tuos praėjusius metus, turim dar pabaigai laidos prognozių 2022 metams, na, Žydrūnai, kokios tavo prognozės tos realios pradžioje, o paskui pašaudysim tas tokias, kur, na, nebūtinai įsipildys, bet drąsios prognozės. Paskui. Na, realios, manau, galima ir turime užimti antrą vietą grupėje. Na, aišku, čia kaip kartu ir tokia svajonė, kad jis ir Lietuvos futbolo šiek tiek. Tai svajonė, tai jau turėtų būti ir turgus įveikti. Ne, tai ten ta svajonė, kuri galbūt neįsipildys. Bet dėl antrosios vietos, kaip ir kalbėjome ir analizuodami varžovus, tikrai manau, kad turime visus šansus ir taip na, neprisimenu, kad ten turėtume galimybių kažkokioje grupėje, nepriklausomai nuo tų turnyrų, kad galima užimti tą aukštesnę poziciją na, ir tikėtis galbūt to galimybės kilti aukščiau. Sutiksiu, dar kažką turi tarp kitų metų prognozių? Galbūt rinktinių prasme, ne klubinė prasme, nes jis tik... Galbūt sulauksime, kad mūsų Lietuvos klubas atsidurs grupių etapuose Europoje. Aišku, ten gal Europos lyga, Čempionų lyga per tolimas, bet į konferencijų lygą prisiminusi šį sezoną tikrai Žalgiriui labai nedaug trūko ir tikėkime, kad kitą metą matysime gal Žalgirį, gal kitą komandą, kuri vis tik pamalonins mums mūsų tuo tarptautiniu futbolu papildomu, tos keletas traukinių papildomų. Tai štai tikrai norisi, kad mūsų klubinis futbolas pagaliau įveiktų tą barjerą. Aš tarp drąsių prognozių įsirašiau, tai paskui gal perėsim, tai irgi dar aptarsim. Šiek tiek. Aš tarp tų realių prognozių tai įsirašiau, kad na, manau, kad jau kitais metais
nepaisant, net jeigu ir šį metai bus prastesni, Robertas Lewandowskis visgi gaus tą auksinį kamuolį, man atrodo, jau iš tos gėdos, kad... Čia realios ir optimistinės. Ne, čia mano realios, aš taip galvoju, kad tikrai tai bus. Nes galvoju, kad net ir jeigu prasčiau dabar sužais, negu žaidė, tarkim, pernai ar užpernai, tai vis tiek jau duos, nes tiesiog per didelis šuršulas kilo aplinkui visur ir man atrodo, kad jau net ir tam ten Mozambike ir Džibutį ar dar ten kažkur, tai žinos jau apie Lewandowskį. Jau... Lieps balsuos. Lieps, žinos. Arba bent jau prieš tai atsiūs kažkokią statistiką, sakys, va tas neblogai juda ten. Nebėgokit, pasiskaitykit. Jo. Tai viena čia prognozija, kita mano prognozija, kad Valdas Dambrauskas susplito klubu kitiems metams, 2022 besibaigiant, kai mes va susitiksim po metų ir vėl sudarinėsim panašią laidą, bus Kroatijos čempionato lyderiai. Tokia mano prognozija. Drasi. Zagrebo Dinamo nustumti nuo piedestalo. Bet aš galvoju, kai visą sezoną va, dabar atbus šitą, turės pasiruošimui dar naują tą ciklą visą, transferų langą visą sezoną, kai jau ateis pats nuo sezono pradžios, o ne įmestas vidury, aš va, taip galvoju. Na, ir trečia... jam dažniau sekasi geriau, kai jis ateina sezono vidury, negu nuo pradžio. Kaip su Gorica viskas buvo gerai, bet jis tiesiog išėjo anksčiau, nes buvo labai geras pasiūlymas. Na ir trečia mano realita, kad Brazilai laimės pasaulio čempionatą. Toks būtų mano spėjimas. Nes galvoju, kad jau tiesiog per daug pasižiūrėjau į istoriją, niekada nebuvo, kad 4 čempionatus iš eilės nelaimėtų Pietų Amerikos jokia komanda, tai dabar 4 paskutiniai čempionatai laimėti europiečių, tai galvoju, kad jau pribrendo laikas, o Brazilai dabar tikrai gerą futbolą demonstruoja, bus sunku, bet tiesiog toks spėjimas. www.topsport.lt Na, aš daugiau su Lietuvos, aišku, susijau savo tokias svajones, ar kaip pavadinti, ar tikslus šiems metams, tai aišku, pirmiausia, tai norėtųsi, kad Lietuvos klubas pagaliau patektų Europos turės turnyrus, nes vis dėlto tos trejos namų, trejos išvykos rungtynės jau visai kitoks susidomėjimas, ką padarė šiais metais Stalino Flora, ne šiais jau praėjusiais metais Stalino Flora, turėdama tik Estijos futbolininkus, tai tikrai buvo fantastiškas pasiskimas, iškovojo pagaliau iš Baltijos šalių pirmieji ir iškovojo pergalę grupių varžybose, nes Ventspilis iki tol buvo patekęs, bet jie vis trejas... Dar iki paskutinio mačo, reikia paminėti, turėjo realias galimybės iškopti net į kitą etapą. Tai tikrai puikus pasiekimas, aišku, labai norėtųsi pamatyti Lietuvos klubą Europos turnyruose. Taip, Lietuvos rinktinė, aišku, norisi tų taškų, norisi pergalių, norisi įvarčių, nes matom, kad sunkiai ir tuos įvarčius pelnom ir tikrai, kai įmušė 3 bulgarams, matėm, kad iš karto visai kažkokia euforija prasidėjo, iš karto toks šuolis susidomėjimas iš karto futbolu, tai tikrai norisi, kad pakovotų ir tikrai turim galimybių tiek prieš Farerus, tiek prieš Liuksemburgą. Aišku, turim galimybių ten ir taškyti taškus, ir laimėti taškus, tai tik taip palinkėsiu, kad kuo daugiau būtų taškų ir pergalių. Na ir mano dar toks labai noras ir svajonė, kad vėl pamatyti, na, bent jau Europos lygos grupių turnyre, bet aišku, apie čempionų lygos grupių turnyrą, kad pamatyti Lietuvos futbolininką užsienio klube žaidžiantį, kad na, pagaliau pasimatytų, nes na, jau kiek metų mes jų neturim, tai buvo Giedrius Arlauskas, bet jis jau Lietuvos rinktinėje nežaidžia, nežinau, kiek metų, beveik 10 metus, tai tikrai, kad na, tas Lietuvos futbolininkas, nes visai kitaip tada vaikai jaunimą žiūri, kai turi ką didžiuotis, turi ką didžiuotis, kai Jankauskas laimi čempionų lygą, kai ten Šemberas laimi tuo metu UEFA taurę, dabar Europos lygą. Tai atsimeni, turėdavom kaip Žutautas žaisdavo čempionų lygoj, Šemberas žaidė Jankauskas, tai tuo metu įsijungi čempų lygą ir gali žiūrėti, kaip lietuviai žaidžia, kada paskutinį kartą tai buvo grupė etape. Marius Stankevičius, ko gero, žaidė. Na, bet seniai ir netiesa. Taip, labai seniai, tai tikrai, na... O vyrukai stadiono nesinori matyti, tai gan darbų kažkokiu kaune, kada užbaigtų. Viskas jau ten, jau... Tai va tuos įvarčius, kad muštum... Jau puošė ten, jau plyteles jau deda, viską, jau rūbinėse kabino pavardis, aš viskas tai, gerai jau. Žydrūnės, nu, tavusime, mes čia kalbam, nu, vis tiek, nu, apie svajonės, bet, nu, realias kažkas, kad realiai kažkas būtų, tu dabar kalbi, na, tai, žinai, kokia tik tai svajonė, ne svajonė tikslas šie metam. Prieš 4 metus, 2018 metai, laidoje mūsų viešėjo tuo metu Vilniaus administracijos direktorius Polas Poderskis. Su tokio dydžio planais ten... Per šitą stalą buvo stilpo. Mažesnis buvo stalas, tai buvo stilpo. Ir aš taip normaliai tilpo. Sakau, jūs tikrai, aišku, neoficialiai, aš sakau, šitam tušiam trikampį, sakau, čia trūksta kosmodromo. Jis sakau, o kodėl? Nu, sakau, vasiukai būtų. Pasijuokiam, bet po to rimtai, sakau, jūs tikrai tikit, kad bus šitas stadionas 2022 metais, kaip žadot. Taip sakė, tikrai tikiu, tikrai. Su lažinamės, lažinamės. Tai gerai.
Jeigu. Dabar jau sutiko, kad nebus. Palauk, išėlė. Sakau, jeigu 22 metais stovi stadionas čia, sakau, aš po pirmų rungtynių sutvarkau stadioną. Po pirmų futbolo rungtynių sutvarkau, Ervinas pasijungė, sakė, gerai, padėsiu. Sakau, ką jūs? Sakau, nu tai jūs. Sakau, bet jeigu ne 22 metais, tai tada... Povilai Poderski, prašom į LFF stadioną ir vietoj vaikų padavinėti kamuolius kartu su Remigijum Šimašium, Vilniaus meru. Ir įvyko lažybos. Bet dabar būtų dar rimčiau, jeigu Kaune padavinėtų kamuolius tam naujam stadionui. Ir Matija Šaidas taip ramiai sakytų, ką vilniečiai? Pirmin vilniečiai sakytų. Pergalės traukinys atvažiavo. Tai iš tikrųjų, tai ir tą stadioną čia... Aš net metų balsavimas buvo tokia pasirašęs nominacija, kai vyko jau tą patvirtino dabar tą projektą, na tą monstro projektą, kur ten nežinau, kiek ten milijonų kainuos ir kai vyko ekonomikos ir finansų komiteto balsavimas ir pirmo balsavimu nepatvirtino to. Ir tada Gediminas Jaunius komiteto pirmininkas na, ten pradėjo spausti koalicijos partnerius, tai pacituosiu, nes čia tikrai metų balsavimas, sako, noriu paprašyti netapti tuo komitetu, kuris įneša suklupimo akmenį į šito projekto, kertinių darbų ir taip toliau. Suklupimo akmuo, mato. Tai va, ta suklupimo akmuo jo niekaip neiškasa iš to stadiono ir man atrodo, kad čia Žydrūnai gal jau nepradėk. Jo, tas stadionas gal ne. Aš dar turiu irgi tris drąsius tuos pareiškimus irgi, tai vieną jau pasakė, tai jūs čia labiau tarp norų, aš tai sakau, kad tiesiog manau, kad kitais metais tikrai Žalgiris pateks į Europos turnyrų grupių etapą, bet būtent Žalgiris, nes manau, kad vis tiek lengviausia, kai tu turi tiek šansų, jau ir šiemet matėme, Justas Naulickas, mūsų kolega, sakė, kad Panevėžys prasibraus į konferencijų, čia jau labai drąsi prognozė, aš su ja gal ne visai sutikčiau, bet na, jeigu tik tai pateks, tai pasidžiaugsiu, Justui nupirksiu kokio tauraus gėrimo, bet netikiu aš šią prognozę, o vat, kad Žalgiris pateks, tai tikiu. Dar antra mano prognozė, kad šią vasarą Madrido Reale atsidurs ne tik Kylianas Mbappé, bet ir Erlingas Holandas. Vat tokį aš turiu spėjimą. Ir kitais metais turėsim Vinicijų, Mbappé ir Holandą priekį. Kur Benzema dės? Benzema padės ten kažkur, tai dešimtų numerių. Bet va tokį turiu spėjimą, čia drąsus, sakau, nebūtinai neįsipildys. Ir trečias drąsus, kad Sevilla nelaimės Europos lygos. Čia irgi iš fantazijos. Visi kovojo, bet laimė Sevilla. Nes na, vis tiek jau nutarėm, kad tikrai Sevilla turėtų laimėti tą Europos lygą iš kitų čempionų lygos. Bet aš va teigiu, kad nelaimės. Va, ir viskas. drąsiai. Na, tikrai šiais metais laukia pasaulio čempionatas. Tų svajonių galim turėti įvairių. Ir Lietuvos klubai žais, Lietuvos rinktinė. Tai, Kur, pasaulio čempionate? Ne, atrankose. Tų lygoje kokioje atrankoje. Tai tikrai bus to daug įdomaus futbolo, stengsimės viską papasakot, na, o kad tos vajonės įsipildytų, aš tai metų tostų išrinkau tai Varšuvos Legijos, kuriai labai nesiseka Lenkijos čempionate. Bet jau labai nesiseka ir nepasiseka ir Europos lygoje, bet treneris Česlovas Michnevičius skaitėjo po pergalės, tokios įspūdingos ir dramatiškos pergalės Maskvoje prieš Spartaką ir žinom, kiek čia tų skandalų buvo su visais buteliukais, kas kolą patraukė, kas vandens norėjo, kas salų gėrė. Negerkit kolos, o gerkit vyšyvą. Kolos, beje, metų makleris tai Cristiano Ronaldo, nes kai patraukė kolą ir sakė, nesveika gertai, ten krito akcijos kaip turi būti. Nu, Legijos treneris ramiai atsisėdo, atidarė visus ten stovėjusius buteliukus alaus ir sakė, vaišino visos. Tai va, toks nesavo, žinai, lengva vaišinti. Na ką, tai turbūt su metu tostu ir pabaigsim šią mūsų šventinę laidą. Tokie buvo praėjusiai metai, šiemet palinkėsim daugiau pergalių jūsų mėgstamom komandom ir aišku Lietuvos rinktiniai turbūt svarbiausia. Na, mums palinkėsim dar vienų gražių gyvenimo metų, svarbiausia žiūrėkit laidą Įvartis ir tikėsimės jūsų dėmesio ir šiais 2022 metais. Ačiū, kad žiūrėjote ir gerų metų. Iki. Visa geriausia, iki. Top sport kazino, lošimo automatai, top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Vyšy išgrynintas sidabru. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Learys – didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas.